puolimo atžvilgiu. Kartais būna tai, kad pasidarius tokį didžiulį pranašumą, komanda sustoja ir skirtumas nedidėja. Ar šiandien buvo tas nusiteikimas ir noras galų gale įrodyti kažką daugiau iš šis rungtynės ir tas pranašumas didėjo rungtynės? Ne, tai nusiteikimas žinoma buvo, sakau, nesame geriausiai situacijoje pastaruoju metu. Nedžiugina nei rezultatai, nei pažaidimas komandos. Visada norisi ko geriau, bet aš, kaip ir sakiau, Eurolygai, kad nemanau, kad čia buvo tikrai sidrantanarius veidas irgi. Tikrai, bent jau už kūno kalbos, tai nebuvo panašu, kad jie buvo pasiruošę šiandien žaisti rimtai. Bet vėlgi, tai yra ilgas sezonas ir nieks nėra apsaugotas, kaip pasakyti, visada pasitaiko tų galvų rungtynių. Matėme, kad rungtynių pabaigoje tie žaidėjai, kurie sėdėjo ant suoliuko, labai palaikė tuos jaunuosius krepšininkus. Kiek jums yra patiems smagu matyti, kad ta jaunoji Žalgirio pamaina gauna tų minučių ir turi realią galimybę įnešti indėlį savo rungtynėse? Nu, tai žinot, smagu, mes kiekvieną dieną su jais treniruojamės, su šitais jaunuoliais. Tai visada norisi, kad jiems pasisektų, plus tie patys žiūrovai labai nori juos sutinka, kai jis leidžia aikštelę, tai jiems irgi, žinot, smagu vis tiek kažkada toj karjeroj tai turi vykti. Yra. Žinot, mums smagu vis tiek, ketvirtą kėlinį užbaigė labai jaunas penketas ir momentais tikrai labai gražiai. Kaip pats vertini Jokubaičio bloką antrajame kėlinyje? Gerai, Rokas blokas tai blokas, bet dvitašką nemeta. Tai man tas reiks išsiaiškinti, ne? Jo, šiandien daugiau iš tritaškų. Edgarai, laukia mačas sekmadienį su Rytu, kokios mintys apie tai? Nu, tai visų pirma, ką, pralaimėjom finalą Lietuvos Rytui, atsiprašau, aš dar irgi tas pritu. Visų pirma, šitas yra reikalas, kad mes pralaimėjom jiems ir norėsim reabilituotis. Dabar žinom, pas juos irgi iškrito išrikiuotis žmogus, bet pas mus irgi dar nežais visi. Ar nežinau, ar kažkas dar pasijungs, bet nu ką, svarbiausia, manau, parodyti ambicijas ir išvadas.